Sveiki! Prisitrauksiu arčiau. Nepastebėjau jūsų. Žinoma, juokauju. Šiandien atėjo laikas išminties minutėliai. Ir šiandien pakalbėsim apie labai svarbų dalyką kiekvienam žmogui, apie sprendimus, kuriuos priima gyvenime ir kurie gali būti lemiami, kurie gali apversti žmogaus gyvenimą aukštyn kojom. Pradedam išminties minutėlę. Šios dienos išminties minutėlėje paėmiau tokią temą apie gyvenimo pasirinkimus. Kai mes savo kasdienybėje darom pasirinkimus. Kartais didelius, kartais mažus. Kartais atrodo net tie pasirinkimai gali būti net nepastebimi, bet automatiškai kažkas sprendžiam daryti tai ar nedaryti. Pasakyti kažkam kažką ar patylėti. Taigi, jeigu taip pasižiūrėjus, atrodo visas gyvenimas susideda iš mūsų pasirinkimų. Ir klausimas kyla toks, o nuo ko priklauso, ką mes pasirinksim? Kas daro didžiausią įtaką mūsų apsisprendimams, mūsų pasirinkimams? Kai galbūt susiduriam su tuo keliu gyvenimu, kur mes ateinam iki kryžkelės ir galvojam, į kurią pusę paeiti. Į dešinę, į kairę, tiesiai ar atgal. Taigi galbūt yra daug tavo gyvenime pasirinkimų, daug kelių, bet žmogus tiesiog pasirenka, aš žinau, kad šitas kelias yra teisingas kelias ir aš jį pasirinksiu. Tai šios dienos išmintėlės pagrindinis klausimas yra, kas lemia žmogaus pasirinkimą. Aišku, vieni žmonės renkasi galvodami, ką pagalvos kiti. Ir jų visą laiką toks apsisprendimui įtakos turintis veiksnys yra klausimas, ką pagalvos kiti. Jeigu aš darysiu tai, darysiu anai, įdomu, kaip sureaguos kiti. Tai ir pasirinkimai priklauso nuo kitų žmonių nuomonės. Kiti žmonės savo pasirinkimus grindžia galbūt daug rimtesniais dalykais. Pavyzdžiui, žmonėm, kuriais tu pasitiki, žmonėm, kurie tau linki gero. Ir tu žinai, kad tie žmonės tau niekada blogo nieko nenorėtų palinkėti ir jie tau duoda pasiūlymus. Kiti žmonės renkasi savo pasirinkimus pagal aplinkybės, kurios pasitaiko gyvenime ir galvoja, čia daugiau niekada tokio šanso nebus, man galbūt niekada to nepasiekčiau, nedaryčiau, tai gal yra gerai taip, kaip yra. Pavyzdžiui, žmogus, tarkim, dirba darbą ir jam nepatinka tas darbas, jam neįdomus tas darbas, jisai norėtų kuo greičiau bėgti nuo to darbo, bet jam ateina mintis, o kas bus, jeigu aš išeisiu iš to darbo ir jeigu nerasiu kito darbo? Kas tada bus? Ir žmogui gali būti baisu, jis pasirinks, yra taip, kaip yra, nieko tokio. Aš jau čia dirbu jau keletą metų, tai ir toliau dirbsiu, nieko tokio. Tai aplinkybė tokia susiklosto ir galbūt netgi šiek tiek baimės prieskonio, rizikos prieskonio, kai tu nežinai ir tada renkiesi tai, kas labiausiai žinoma. Bet šitoj vietoj tai, kas nežinoma, galbūt būtų visai naudinga. Galbūt žmogus eitų tada tuo tobulėjimo keliu ir galėtų pasiekti kažko daugiau. O galbūt atrasti darbą tokį, kuris jam būtų mielas, kuris jam patiktų.
Kiti žmonės savo pasirinkimus pasirenka atmetimo baimę, galvoja, kad manęs nepriims tokio, koks aš esu ir pradeda jaudintis dėl to, tai nusprendžia nieko nedaryti. Kiti žiūri, kaip priimti sprendimą iš savo pusės, iš savo tokios egoistinės pusės, kuri žiūri tik savo naudos. Jeigu aš taip darysiu, kokia man iš to nauda, kas man iš to, ar aš kažką gausiu naudingo. Tai vat, yra tokių žmonių, kurie daro tokius pasirinkimus, kad vien tik žiūri, kokia bus nauda jam. Bet yra žmonių, kurie sako, tai aš iš viso nieko nesirinksiu. Man tiek to, tie pasirinkimai, man gerai yra kaip yra. Ir šitoj vietoj noriu pasakyti tokį dalyką, kad mūsų pasirinkimai arba nepasirinkimai, tai nepasirinkimas taip pat yra pasirinkimas. Kodėl? Todėl, kad bet kokiu atveju, jeigu aš nusprendžiu nieko nedaryti, tai vis tiek turės pasekmę. Jeigu aš nieko nedarau, tai turės pasekmę. Arba gerą, arba blogą, priklauso nuo situacijos. Pavyzdžiui, tau sakys draugai, einam pasportuoti, einam pavaikščioti, einam palakstyti, einam į gamtą, taigi einam pasirūpinti savo sveikatą. O tu sakysi, man gerai yra kaip yra, mano sveikata gera, tai aš pagulėsiu prie televizoriaus. Ir nusprendžia nieko nedaryti. Bet matote, tas nieko nedarimas iš tikrųjų darimas. Jisai žiūri televizorių, jisai guli, jisai sėdi, valgo ten traškučius, saldainius, ledus ar kažką. Tai jau yra vis tiek kažkoks kitas pasirinkimas. Ir tas turės pasekmes kažkada jo sveikatai. Tas pats galima iš geros pusės kažkokį pavyzdį sugalvoti. Tarkim, yra 3 vyrukai ir 2 vienam vyrukui siūlo, einam, apvoksim parduotuvę, prisivoksim saldumynų, turėsim skanėstų visokių, bus faina. Ir vienas sako, ne, aš to negaliu daryti, čia ne mano stilius, aš tokių dalykų nedarau. Ir jis nusprendžia to nedaryti. Jis nusprendžia neiti ir nedaryti to nusikaltimo. Nors kiti jo draugai pasirenka, jų pasirinkimas yra eiti ir pavogti. O kito vaikino sprendimas yra nevogti. Taigi jis nusprendžia nedaryti to, ką daro kiti. Vėl klausimas šitam pavyzdį, kas lemia tų vyrukų apsisprendimą ir kas lemia to vyruko apsisprendimą taip nedaryti. Greičiausiai išmokimas. Išmokimas kažkoks, kurį galbūt matė pavyzdį, galbūt matė kažkur tais tą pavyzdį ir priėmė savo tą pavyzdį, išmoko taip elgtis, kad tai yra faina, čia nieko blogo, o tas suprato, palauk, tai kad čia nėra nieko čia faino ir čia yra kaip tik blogai, nes yra įstatymai, yra sąžinė ir sako, aš negaliu taip daryti, nes man sąžinė graužtų, o klausimas tada, kodėl kitiems negraužia. Reiškia, jau yra kažkur kažkas praleista ir žmogus tiesiog pasiduoda savo tiems įgeidžiams, kurie galbūt ateina ir tu nori malonumo čia ir dabar ir tu turi jį gauti ir netgi eini daryti tokius baisius dalykus, o kitas gali susilaikyti. Tai kažkaip dabar galvodamas ir kalbėdamas su jumis atsiminiau, Husas buvo toks Čekijoje, Prahoje, kai nuvažiuoju, jo yra statula, labai didelė ir graži. Janas Husas toks buvo reformatas ir buvo tokia situacija. Jisai kaip ir Liuteris buvo ten nemėgstamas valdžios ir buvo suimtas. Ir jam pasakė, jeigu tu išsižadėsi savo šitų vertybių, tai, ką tu esi kalbėjęs ir pasakysi, kad apsigalvoji, mes tave paleisim. Bet jisai sako, ne,
aš negaliu išsižadėti to, kas yra vertinga, tai, kas yra tiesa. Ir jis laikėsi tos tiesos ir jį sudegino ant laužo. Tai netgi jisai atrodo lengvai galėjo išsisukti ir sakyti, va, aš išsižadu, pabėgti ir paskui galėjo tęsti toliau, bet jis net nemelavo, jis net neapsimetinėjo ir nuėjo iki laužo ir buvo sudegintas. Ir jo atminimui Prahoje yra statula pastatyta, kad atminti šitą įvykį. Na, čia galima atsiminti ir Sokratą, pas jį panašiai buvo. Jis galėjo pabėgti iš kalėjimo, Sokratas, vienas žymiausių filosofų, bet jisai pasirinko mirti, nes jisai skaitė, kad tai yra teisingumas ir jisai laikėsi to teisingumo, tai, kas jam yra vertinga ir netgi žiūrėdamas mirčiai į akis jisai atsilaikė ir išbuvo iki pat galo. Tai kas lemia, yra žmonės, kurie labai lengvai pasiduotų tokiais atvejais, jam sakytų, žinai, jeigu tu išsižadi, mes tave paleidžiam, gali gyventi toliau, viskas ramu. Bet yra žmonės, kurie net tokiu atveju laikosi savo tų įsitikinimų. Ir jie daro sprendimą laikytis toliau. Klausimas, kas nulėmė? Parašykite į komentarus, kaip jūs galvojate, kas jums daro įtaką, kas jūsų sprendimams daro įtaką jūsų kasdienybei. Ar baimė, ar norai, ar kažkoks tai tikėjimas, turėjimas vilties, kad tau gali viskas pasisekti. Galbūt kažkam tikėjimas į Dievą yra stiprybė ir jisai žiūri ir daro savo pasirinkimus pagal, tarkim, įsitikinimus tame tikėjime, Biblijoje, šventam rašte. Kažkas galbūt labai lengvai pasiduodantis yra ir dar neišlavėjęs charakteris galbūt pas žmonės būna, kaip ir sakiau, labai lengvai pasiduodantis, tarkim, konformizmui arba kitų įtakai ir padaro staigų sprendimą daryti taip, kaip jie elgiasi, taip kaip dauguma, taip kaip visi. Ir vėl sugrįžtam prie to paties, kad kiekvienas pasirinkimas arba nepasirinkimas daro įtaką mūsų gyvenimui. Daro įtaką tokiems, kokie mes esame. Bet ir toliau, jeigu bandytumėm sekti grandinę, mūsų tie pasirinkimai arba nepasirinkimai toliau ugdo mūsų charakterį, keičia mūsų charakterį, ar mes liekam ten pat, o galbūt netgi einam į apačią, į degradaciją. Juk yra tokių atvejų, kai žmogus atrodo gyvena gyvenimą, atrodo viskas kaip ir normaliai, bet žiūrėk, ir pasikeičia jo gyvenimo kryptis. Ir kažkurioje vietoje yra tas taškas, kur buvo padarytas vienas ar keli neteisingi pasirinkimai. Aišku, vėlgi, kas yra tiesa, kas yra teisingas pasirinkimas, kas yra neteisingas pasirinkimas. Vėlgi, čia turim žinot, kur yra ta tiesa. O dažniausiai reikia žiūrėti pagal pagrindinius moralės principus. O jeigu žiūrėsim pagal savanaudiškumo ir egoizmo principus, tada labai stipriai galim paslysti ir gali padaryti neigiamą įtaką. Bet aišku, mes visą laiką galim pakeisti tą kryptį, mes visą laiką galim atsistoti ant ko ir sakyti, ne, stop, aš jau supratau, kad šitas kelias neteisingas, dabar eisiu priešingą kryptim. Ir kiti mano pasirinkimai bus priešingi tiems, kurios pasirinkdavau anksčiau. Tai galbūt sakau, jau laikas eiti pabaigą. Tokie pamąstymai šios savaitės išminties minutėlėje. Noriu pasakyti dar labai svarbų dalyką, kad artėja klausimų atsakymų laida, tad drąsiai galite rašyti į komentarus, į įvairias platformas, į žinutės, klausimus, pageidavimus, mintis savo, kurias galbūt įgarsinsim
klausimų atsakymų laidose. Šiuo atveju balandžio mėnesį ateinanti laida. Na ir ką, ir dar noriu nuoširdžiai padėkoti Contribui nariams, kurie paremėt šitas veiklas. Taip pat dėkoju visiems, kurie spaudžiat patiktukus, rašot komentarus, dalinatės su draugais artimaisiais, kam įdomi psichologija, gyvenimiški tokie visokie reikalai ir panašiai. Ačiū, kad būnat kartu. Na ką, tai šiandien tiek, sakysiu, iki kito karto.